Sveiki visi, mano vardas Julija, jūs esat pas mane svečiuose, labai malonu jūs čia matyti. Dar noriu pasidalinti patirtim, galbūt kažkam pravers dėl magnolijų persodinimo. Dar nemoku įkelt, bet gal pavyks, noriu parodyti nuotrauką, kai turėjau aš 2 magnolijas, kurios augo viena šalia kitos, nes gavosi taip, kad nusipirkau jas mažytės, jos augo pradžioje vienoje vietoje ir praktiškai sėdėjo. Buvo buvo praktiškai toks variantas tos magnolijos, ar ne? Tiesiog vienas stiebas ir kažkokios kelios atšakos ir aš galvoju, kad netinka, jom nepatinka augti ir taip ir liks. Tačiau persikraustėme. Irgi pasodinau aš tas 2 hortenzijas, viena buvo čia, kita buvo šiek tiek toliau, kur matote ten lapų krūva. Ir jos gal kokius 3 metus jos man irgi sėdėjo praktiškai panašiai, kaip keli tokie krūmeliai. Na, o praeitais metais prasidėjo didysis augimas, jos turbūt pagaliau suformavo šaknų sistemą. Kaip matote, kokie užaugo, čia gerai per 2 metus. Ta prasme, pirmais metais tai yra, žodžiu, didesnis tas judėjimas per 2 metus įvyko. Ir koks šitas krūmas, nors realiai jam kokių tikrai 10 metų, bet pagal savo augimo lygį išsivystymo, tai turbūt atrodo kaip kokių 5 metų. Čia yra Sulandžo magnolija. Kaip matote, jau sukrauti žiedai kitiem metam. Aišku, labai gaila, bet kol kas labai dažnai nušąla tie žiedeliai, dar jinai nėra tokia stipri ir tos pas mus grįžtančios šalnos vis neleidžia jai parodyti viso grožio, tačiau, aš tikiuosi, kad, matot, kiek daug žiedų, kokie jau gražus, stambus būsimi žiedai, aš tikiuosi, kad kitais metais jį mane tikrai nudžiugins. Tačiau ką mes padarėme šiemet, tai yra, kaip minėjau, čia buvo 2 krūmai, kurie ir dar rožė, kurie augo vienoje vietoje ir tas antras krūmas šitas. Šitas krūmas, tikiuosi jis jums čia gerai matomas. Dabar jie auga atskirai, bet prieš tai, įsivaizduokit, jie augo kartu šitoj vietoj. Ir tikrai man jau buvo gaila, matot, net ir šitą magnoliją Sulandžo, jinai tokia formavosi pati natūraliai tik tai jau į vieną pusę, o čia buvo tas antras krūmas ir trukdė jie vieni kitiem. Kaip ir čia matot, ar ne, jie kartu augo ir čia tokia niša susiformavo. Tai aš kreipiausi į internautus su klausimu, kaip čia daryti, kaip čia persodinti. Tai buvo atsakymai 50/50, kad vieni sakė, geriau nelieskite, kiti sakė, kad bandykit persodinti. Tai aišku, buvo tai didžiulis iššūkis persodinti, bet gyvenimas sudėliojo taip, kad šalia vyko pas mus elektros laidų keitimo darbai ir buvo čia toks mažas traktoriukas ir aš priėjau prie darbuotojų ir paprašiau pagalbos, ar jie galėtų man, visų pirma, aš čia duobę mažą turėjau, už ką buvo iškasta duobė, bet paprašiau ją pagilinti ir tuo pačiu su kauptuku, ta prasme, su savo kaušu, tai yra ne kauptuku, kaušu, jie taip gražiai paėmė ir tą magnoliją man ištraukė. Na ir vėliau aš tada jau tą duobę išlyginau. Pridėjau čia biškį dar mulčio ir ją jau pati persodinau į šią naują vietą. Irgi matote, čia magnolija stelata, žvaigždėtoji, man atrodo, dar jinai vadinasi, irgi labai daug žiedų suformuotų. Jį jau buvo persodinimo, kai lapai buvo nukritę, aišku, tada gausiai palaistėme ir kadangi jos šaknys yra paviršinės, gaila, turbūt nuotraukos neturėsiu, o gal ir turėsiu, paieškosiu. Tai dar taip minimaliai ant viršaus uždėjau eglišakių ir pamulčiavau.
Tai labai tikiuosi, kad jinai išgyvens ir jos abi džiugins Sulandžo ir šitą naujoją magnoliją. Ir jos abi džiugins jau prie mano namo nuostabiais žiedais. Tai vat, jeigu kam tokia aktuali patirtis, galite rašyti man komentaruose, kokių dar klausimų turite ir bandysiu aš jums irgi atsakyti jūsų klausimus ir pagelbėti, vat, matot, Sulandžo grinai vat, pusę krūmo, o kitoje pusėje augo vat, šis irgi nuostabus krūmelis magnolijos stellata. Čia dar akmenukai nesutvarkyti. Tai dar, kas man buvo įdomu, tai yra apie magnolijų formavimą, bet kadangi jau video gaunasi ilgas, aš gal užrašysiu atskirą video ir papasakosiu irgi dėl magnolijų formavimo.